Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien mes vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi su jumis, vėl aš, balta lietuvis. Šį kartą ragausim štai va tokį dalyką, tai yra gubernijos alus ekstra. Šitas alus iki parduotuvėje kainavo 25 €. 20 centų depozitas ir taip gavosi 45 €. Apžiūrėsim sudėtį, žiūrėsim, ko čia jį pridėta, na, žinoma, kad įvertinsim jų skonį. Žiūrėsim, ar jis vertas dar šios kainos, ar ne. Mano manimu, kaip 35 € už tokį va alų, kažkiek yra brangoka mokėti. Na, bet viską pažiūrėsim video eigoje. Todėl siūlau žiūrėti iki pat galo. Tai ką, pažiūrėkim, ko čia jį pridėta. Taip, kur čia parašyta sudėtis, bent jau lietuviškai. A, blemba, jis net ne lietuviškas. O, šitas alus turi net 5,2% alkoholio turi, va, taip, va. Jeigu tu esi nepilnametis, tu jie gėdėl nepirnis, tau jie tiesiog nebeparduos. Nežinau, čia sudėties, nėra sudėties parašyta. O čia kažkokia tai kalba parašyta sudėtis, bet čia aš nežinau, kokia čia kalba čia sudėtis parašyta. A, sudėtie yra mėžių. Ir viskas, daugiau nieko neparašyta. Nu ką, pakokim ir pažiūrėkim, kaip jisai atrodo. Nu, žinau, jums gal nepavyks parodyti. Jums gal nepavyks parodyti, bet aš pabandysiu apibūdinti tą skonį. Tą skonį, žinoma, spalva. Nu, nežinau, nematau spalvos, na, bet pažiūrėsim vieną žodžią, ar skanus ir šitas alus, ar ne. Nu ką, būk sveikas, balta lietuvi. Neblogai visai. Visai neblogas toks alus, man, pavyzdžiui, visai skanu žinot. Tai siūlo žiūrėti iki pat galo, neaiškiai galutinis verdiktas bus geras. Nu įdomu, šį kartą nusipurtysiu, ar ne kaip eilinį kartą? Gali matosi spalva tuo alaus? Ne, nesimato pūtos ir viskas, daugiau nieko nesimato. Tiesą pasakęs, nelabai man jisai skanus šitas alus kažkoks. Toks skanus, bet per viduriuką toks va šiaip su. Nu, dar vadiko šiek tiek va. Kažkur dar pora gūšnių ir viskas, jau nebus alučio. Nu, dar pora gūršnių jau tikrai bus dabar, tai tikrai, kad pora gūršnių koks vienas, daug gūršnių ir viskas nebus alučio. Vertinsim skonį, žiūrėsim ar vertas ir visą kitą. Todėl siūlau žiūrėti iki pat galo. Nu, vat ir išgėjau tą alų, nu, nežinau, toks čepsų skonis, aišku, nežinau, kaip čia tą skonį apibūdintų. Eilinis skonis, alaus skonis, bet kiekvienas alus kažkaip tai turi savo skonį, nors kiekvienas alus labai daromas iš mėžių. O, atsiprašau. Keltiška, bet sveika. Koks tas įvertinimas būtų, nu, o, atsiprašau, blamba, keltiška, bet sveika. Nu, koks tas įvertinimas būtų, tai, nu, kiek šitą skonį įvertinus, aišku, nu, įvertinsim, nu, kiek čia tai įvertint. Nu, kokius 7 tu įvertinsiu, nu, gal ir nieko tas alus, nu, nežinau, ar dar kartą pirsiu, tiesą pasakius. Galbūt dar kada nors ir nusipirsiu vis dėlto, nu, visai visgi neblogas toks, neblogas alus. Aš nesu alaus mėgėjas, bet ir šitas alus visai neblogas toks, aišku.
Tai va, ar vertas iš šios kainos euro 45 su depozitu? Nu, galbūt ir vertas vis dėlto. Nes, nu, kad nėra, kad labai toks lievas salus. Nu, visai neblogas toks salus. Tai va, ar jaučiuosi apgirtas nuo šito alaus? Nu, nežinau dar. Šiek tiek jau stuktelio galvo, pakankamai neblogai stuktelio galvo. Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspausk. Laiką, subscribe'us, aš Baltą Lietuvį, iki kitą kartą.